Jungtis tarp žemės ir dangaus. Balsas kviečiantis maldai, susikaupti ar skelbiantis svarbę žinę. Laisvės šauklys ir istorinių kataklizmų liudininkas. Savyje slepiantis technologinės paslaptis, atspindintis ekonominę padėtį. Teikiantis informaciją meno, amatų istorijai. Tai varpas. Šiandien jis skamba ne iš kiekvieno bažnyčios bokšto, bet mažesniuose miesteliuose tebe diktuoja dienos ritmą. Varpo simbolyje glūdi ypatingai platus prasmių spektras. Varpai yra tikrai iškalbingas istorijos liudytojas. Ir iš tikrųjų būdavo net įrašoma, kas aukojo, klebonui, kokiam esant, tas rūpestis buvo padarytas, atliktas, tas darbas atlietas. Na ir svarbiausia metai, kada jie buvo įkelti. Štai nesenai vieną bokštą patyrinėjęs, atradau tokį įdomų dalyką. Bažnyčia statyta vėliau negu varpai įsigyti. O varpai, pasirodo, jau yra ne bet kokie, o laikrodiniai varpai. Jau galima iš to tvirtinti, kad ir senoji bažnyčia turėjo laikrodį. Tai jau naujas štrichas tos vietovės istorijai, lokaliniai istorijai. Taigi tokių tikrai dalykų galima sužinoti ir paskui net 20 amžiaus istorija labai įdomiai atsispindi, reflektuoja varpų tose istorijose. Visi okupantai ne tik kad uždrausdavo skambint varpais, bet jeigu vykdavo dar toliau karas, tai reikėdavo strateginių žaliavų, tai varpus stengdavosi panaudoti paskui patrankų gilzėm išlieti arba kitom detalėm. Reiškia, ir tiek vokiečiai, tiek rusai 20 amžiui varpus sekvestuodavo. Daugelis mūsų varpų yra tremtiniai buvę. Ir kartais randi dar varpo šone arba vidiniai pusėje aliejiniais dažais užrašytą numerį. Kartais net geležinkelio stoties santrumpa užrašyta. Reiškia, tas varpas buvo nukabintas, išvežtas į Maskvą. Ir paskui tik tai su Leninu sudarius taikos sutartį, varpai buvo gražinti, bet dėja toli gražu jau ne visi. Jau buvo jų ir išlydytų, ir paskui gražinti ne į tas pačias parapijas, įvairiai pasitaikydavo. Antrojo pasaulinio karo metu vokiečiai 42 metais, kada jau ėmė trūkti žaliavų, taip pat nukabinėjo varpus ir liepdavo juos atvežti geležinkelio stotį. Ką darydavo drąsūs kaimo vyrai? Ogi nukabindavo varpą ir užkasdavo, paslėpdavo jį. Štai, žinau, Papilės varpas 50 metų žemėj pratūnojo, o virš jo buvo sandėlys. Tas sandėlys karo metu degė. Ir paskui, kai žmonės atkasė jau tą varpą ir vėl įkėlė į bokštą, pasirodo, kad jis užkimo nuo to buvimo žemė ir kad virš jo liepsnojo laužas. Taigi tokių istorijų, kur mūsų žmonių įsijautimas į savo tą vertybę. Labai didelė pagarba, kad, sakykime, senelių čia varpas įsigytas ir jį reikia išlaikyti. Tai labai akivaizdžiai tas pasirodo. Pasirodo ir tų istorijų yra graudžių ir įdomių. Ir kaip su okupantais būdavo visaip žaidžiama, varpai kartais net ir paslėpiami pačiam bokšte, ten padarius tam tikrą, reiškia, iš lentų sukalus perdengimą, kad varpų nesimatytų ir tik tai atiduodant labai jau tokį menkavertį varpą. Tokių istorijų yra labai įdomių ir žaismingų netgi. Karo metais varpai naikinti, grobstyti, ne vienas sunaudotas kaip žaliava amunicijai.
Daugiausia varpų prarasta per pirmąjį pasaulinį karą, kai atsitraukiant kariuomeniai, varpai buvo vežami į Rusiją. Dalį jų pavyko susigražinti pasirašius 1920 metų taikos sutartį, tačiau ne kiekvienas varpas sugrįžo į savo parapiją. Varpai turi ypatingą aurą ir ypatingus likimus. Šiandien vis išgirstame apie bažnyčiose suskambančius varpus, tačiau tai nutinka ne taip dažnai. Visų pirma, nenoriu sutikti su to dalyku pasakymu, kad varpai yra nykstantis reiškinys. Varpai, faktiškai, jų įgyjimas labai priklauso nuo ekonominės situacijos. Ir, pavyzdžiui, turtingesni kraštai Vokietijoje, Olandijoje, kitose Rusijoje taip pat lieja didžiulius varpus Baltarusijoje, kurios sveria po 70 tonų dabar. Ir tai yra mūsų dienomis vykstantis procesas, reiškinys, būtent dabar. Ir įsisteigusios, pavyzdžiui, po revoliucijos, kur buvo uždarytos Rusijoje varpų liejyklos, jos dabar atgimė, gamina didžiulius varpus ir jų produkcija yra tiesiog milžiniška šiomis dienomis. Vokietijoje, kur pokario metais buvo labai mažai likę varpų, kurie buvo sulydyti ant, kaip jau minėjau, karo metais Vokietijoje tie varpai buvo panaudoti kaip žaliava. Labai buvo nulieta daug iš geležies varpų, pigių, paprastų, prastai skambančių. Tai dabar šiuo metu yra tokia tendencija, kad perliejami varpai iš bronzos ir didžiuliai gražūs, su reliefais, su skulptorių padarytas sprendimais visais. O Lietuvoj šita situacija susiveda į tai, kad į mūsų krašto ekonominė situacija. Kadangi mes esam labai skurdi šalis, mažai skiriame kultūrai, nepaprastai. Mažai skiriame išsaugojimui tradicinių dalykų ir varpai yra vienas iš Lietuvos tokio kultūrinio peizažo sudėdamųjų elementų. Ir kai šalis praturtės su laiku galbūt, tikėkimės, tai ir tų varpų bus žymiai daugiau. O dabar tie elektroniniai varpai, kur būna įrašytas kažkoks tai gero varpo skambesys ir leidžiams elektroniniu būdu iš per garsintuvus. Tai yra faktiškai katalikų bažnyčioje netoleruotinas, kadangi bent pagal Vatikano nutarimus tokie varpų skambesiai negali būti iš viso bažnyčioje naudojami. Nes varpas yra sakralinis instrumentas, o jo įrašas, pakaitalas, tai būtų kaip, nežinau, profanacija tam tikra. Ir neturėtų tai būti daroma. Varpų atsiradimas Lietuvos teritorijoje siejamas su krikščionybės įvedimu, tačiau ją įvedus tefiksuotos 7 bažnyčios, kuriuose kabojo varpai. Tuo metu tai buvo labai brangus dalykas. Reikėjo labai turtingų fundatorių. Įsteigiant parapijas, vietos dvarininkai pasirūpindavo ir varpais, todėl dažnai varpams būdavo suteikiami jų vardai. Varpų nuliejimo datos rodo socialinius visuomenės pokyčius ir parapijiečių materialinę būklę. Panaikinus baudžiavą, prasigyvenę valstiečiai kartu susidėję pirkdavo parapijoms varpus, parapijas remdavo ir užsienin išvažiavę žmonės. Varpai Vokietijoje liejami tik penktadieniais ir tik 15 valandą. Kodėl? Todėl, kad penktadienį 15 valandą mirė Kristus. Varpai, kaip ir žmonės, turi vardus, yra krikštijami. Yra speciali liturgija, kurios metu varpas kaip sakralinis instrumentas pakrikštijamas ir įvedamas į bažnyčios liturgiją. Manoma, kad varpams vardai pradėti teikti 969 metais, kai popiežius Jonas XIII pašventino vieną varpą Švento Jono Krikštytojo vardu. Jei vardo ant varpo nėra, bet yra nulietas šventojo atvaizdas, tai pastarojo vardas paprastai sutampa su varpo vardu. Varpo dalys vadintos žmogaus kūno dalių pavadinimais – ausys, pečiai, liemuo, liežuvis. Krikščionys varpą laikė Biblijos įstatymų skleidėjų. Varpo metalo tvirtumas siejamas su pamokslininko dvasinė galia. Varpo gaubtas ir širdis su pamokslininko burna ir liežuviu.
Varpas yra apipintas visų papročių ir tradicijų kamoliu, galima sakyti, iš tikrųjų. Na, vien tai, kad varpas turi žmogaus kūno dalių pavadinimus. Jis turi ausis, jis turi pečius, liemenį, liežuvį. Ir kad varpas turi vardą, tai jau daug kalba apie tai, kad jis yra tiesiog sužmogintas net varpas. Ir varpai yra krikštėmi, aprengiant net krikšto marškinėliais jos. Ir štai žmonės tikrai varpams suteikė labai tokių ypatingų galių. Na, žinoma, pagrindinė varpo paskirtis tai yra pakviest žmonės dievopį. Ir anksčiau Lietuvoje skambėdavo varpai tris kartus per dieną, kiekvienas bažnytkaimis išskambindavo savo parapijonis kviesdami reiškia į mišes šventasis, tai arba viešpaties angelo maldai tris kartus per dieną. Bet varpai ir tokių kitų, tokių įdomių tradicijų turi. Na štai baltiškoj tradicijoje, sako, būta net priesaiką reikėtų duoti po varpo stovint. Tada jį tikrai bus tvirta. Sako, ką aš meluoju tau, aš galiu priesaiką po varpu duoti. Taigi, varpai kartais kviesdavo žmonės, na, ne tik reiškia, į bažnyčią, į mišes, bet kviesdavo į bendruomenę sueigas. Varpai kviesdavo ir į sukilimus prieš valdžią. Ir todėl paskui valdžios nugalėjus jau toms represiniams struktūroms varpai būdavo baudžiami. Tai prancūzai kartą varpui liežuvį išrovė, nubaudė jį. Viduramžiais plito tikėjimas, kad varpo garsai gelbsti sielas iš skaistyklos, nubaido piktąsias dvases, sustabdo epidemijų plitimą, nukreipia audras ir kitas gamtos stichijas. Apie tai byloja įrašai kai kuriuose varpuose. Mūsų protėviai varpo garsų baidė didžiasias negandas, marus, ligas, audras. Skirtinga proga, tie patys varpai skamba skirtingai. Džiugiai, kai skelbia malonę žinę apie šventes. Grėsmingai, kai įspėja apie artėjantį pavojų. Tos tradicijos iš tikrųjų labai įvairios. O vieną papasakosiu tokia ir nelabai gražią tradiciją. Sako, kad varpu savo priešui galima nelaimę užzvanyti. Zvanyti. Tai štai, jeigu skambinant varpais, neįčiom pavyktų prie tos virvės, kuriuo tampamas varpas, prikabint maišelį su monetomis. Ir jos kartu skambės, beskambinant. Tai savo mintis galima nukreipti ir nelabai gerą linkmę. Kam nors palinkėti ligos ar pa kokios bėdos. Būta ir tokios. Šiaip, aišku, varpais buvo skambinama nelaimių metu, kada epidemijos užpuola kraštą, kada ligos kokios nors. Bet tada skambinimas visai kitoks būdavo. Jeigu paprastai vakarietiškoj tradicijoj skambinant išlinguojamas visas varpas, tam viršui ažolinė atsvara yra dedama, tai epidemijos metu prie liežuvio pririšdavo virvę atskirai visai ir skambindavo į vieną tik tai varpo pusę. Tokia buvo tradicija. Simboliška, kad varpu buvo pavadintas vienas pirmųjų lietuvių periodinės spaudos leidinių. Varpo skambesys gali būti tarsi įsikūnijusi laisvės dvasia. Rusijai garsėjo Valdajaus varpų leikla. Iš tikrųjų, tikrai liedavo labai skambius ir gražiai papuoštus varpus. Be to, pagal užsakovų norą galėdavo išlieti ir europietiškos formos varpus, ne tik tai tokius, kokie yra įprasti rusų bažnyčiose ir rusų cerkvėse. Taigi, ta Valdajaus leikla, kurią 19 amžiaus jau pabaigoje valdė tokia našlė Pelagėja Usačiova, turi labai tokią įdomią priešistorę ir labai senus laikus siekiančią net. Ivano Rūsčiojo caro laikais Novgorodo Respublika sukilo. Nenori klausyti Maskvos caro ir nori, reiškia, taip
būti tokia tarpininkė tarp Rusijos ir Europos, prekiaut laisvai. Na, žodžiu, žmonės pasilgė buvo laisvių gyvenimo. Ir šį sukilimą caras Ivanas Rūstusis labai žiauriai numalšino. Daug bajoraičių išžudė ten žiauriausių būdų, ten po ledu jo sukišdamas ir taip toliau. O štai tą varpą, Viečias varpą, kuri šaukė į sukilimą, taip pat nutarė nubausti. Liepė nukabinti iš bokšto jį, liežuvį jam išrauti ir ištremti į vienuolyną šalia Maskvos, į Novodevičės vienuolyną. Caro įsakymas, opričnikai įvykdo. Ir tą varpą ant rogių užkėlė, pririšė, pakinkė daug žirgų, didžiulis varpas buvo. Po truputį vežė link Maskvos. O štai čia Valdajaus aukštumos prasideda, kurios ir Raguvom, Kupinos ir viskos, ir kelias, ir Pentino vyniojasi per tas kalvas, per tas aukštumėlės. Ir taip atsitiko, kad viename posūkyje tas varpas neišlaikė ir nukrito nuo rogių, nuriedėjo į pakalnę, sudužo. O duženas taip ir paliko ten opričnikai, jau nebesurinkė. Vietiniai kalvėjas surinko, sudėjo į žaizdrą, išlydė ir pradėjo lieti tokius mažus varpelius, Valdajaus varpelius. Ir žmonės sako, kad tuose varpeliuose, kurie trikinkės puošia, yra laisvės dvasia. Todėl taip rusai mėgsta trikinkėmis važinėti, nors čia yra laisvės pojūtis, laisvės vėjas juose. O šiaip kiekvienas meistras ant varpelio išlėdavo savo pavardę rašytiniam raidėm, liejimo metus. Na ir dar papuošdavo ko nors. Šitas varpelis yra papuoštas Švento Jurgio atvaizdais, kuris buvo Rusijos globėjas. Taigi šie varpeliai yra labai įdomus ir su mūsų krašto istorija susiję. Nes Valdajaus varpeliais trikinkės pašto veždavo visokius dokumentus, visokią susirašinėjimą, korespondenciją į vakarus. Ir veždavo pirmoji pašto traktu, kuris buvo nutestas iš Peterburgo į Varšuvą ir ėjo Lietuvos teritoriją, nuo Zarasų iki Kybartų. Ir visur tų pašto varpelių buvo ganėtinai daug, o kai paštas jau buvo nustotas vežiot geležinkeliams atsiradus arkliais, tai tie varpeliai tapo lietuviškų mokyklų varpeliais. Padarius medinę rankiną čia, galima vaikus kviesti pamokėlės. Varpai per daugelį amžių beveik nepakito, jų forma ir konstrukcija mažai skiriasi nuo pirmtakų. Jų skambumo paslaptis buvo ir tebėra lydinys arba medžiagų proporcijos. Kiekvieno varpo virpėjimas, vibracija ar skambesys yra individualus ir veikia žmogų skirtingai. Varpo garsui priskiriamos ypatingos savybės. Jis laikomas iki galo neatskleistu mikropasauliu. Ne veltui sakoma, kad varpų skambėjimas ar tyla taip pat turi savo prasmę. Tarybinį Lietuvos laikotarpį galima palyginti su cariniu spaudos draudimo laikotarpiu. Kartu su sovietinė ideologija į Lietuvą atėjo draudimas miestuose skambinti varpais. Įdomu, kad ne tik tarybiniais laikais varpai nutildavo okupacijų metais. Bet įdomu, kad rusų valdžia, reiškia taip pat katalikų bažnyčiose buvo uždraudusi skambinti varpais, vien todėl, kad štai Kostiuškos sukilimą varpai kvietė visus lietuvius, visus čia gyventojus, kurie didžiosios kunigaikštystės dar tą patriotizmą ir ilgesį išlaikė. Tai jie buvo kviečiami į sukilimą ir todėl buvo uždrausta varpai skambinti. Tai labai toks būdingas ir okupantų elgesys. Taip, sovietmečių varpai buvo nutilę. Nutilė ir labai trūko. Dabar galima sakyti, kad ir šiuolaikinio miesto šurmulį, kada jų garsai, melodingi garsai,
vėl įsiterpia, yra labai malonu. Juk jos tuose garsuose yra mūsų istorijos žingsniai. Ir nelaimės, ir bėdos, ir praradimai, ir pergalių triumfas, ir džiaugsmas. Įvairiom progom, kažką tai nuveikus, kažką tai sukūrus, visas istorijos garsynas yra varpuose.